ir kiekvienam užsiregistravusiam. Taigi, gerbdama jūsų laiką, norėčiau pradėti iš karto savo pasakojimą. Esu Rasa Juozapavičienė, AMES Education studijų užsienyje konsultantė ir susiduriu labai dažnai su klausimais dėl studijų, su pagalba universitetus pasirenkant. Tai aš manau, kad tikrai galėsiu šiandien kokybiškai papasakoti apie tai, kągi mūsų kraštiečiai renkasi ir atsakyti į jūsų klausimus. Studijos Europoje yra vienas turbūt populiariausių pasirinkimų, kad ir kaip mus viliotų Amerika, Kanada, Australija, Naujoji Zelandija, tos tolimosios šalis, vis tik tai labai daug lietuvių nusprendžia likti studijuoti namuose. Ten, kur mes turime vadinamąjį home student statusą, ten, kur mes turime geresnės, patrauklesnės kainas, palankesnės sąlygas tiek įstojimo procesui, tiek finansavimui, tiek ir susisiekimui. Taigi, kalbant apie šalis, kurgi daugiausiai europiečių studijuoja. Daugiausiai europiečių šiai dienai vis tik tai tą pasirinkimą vis tik turi Vokietija. Vokietija, Jungtinė karalystė, nepaisant įvykusio Brexito, vis dar yra tikrai labai populiarus pasirinkimas. Prancūzija, Nyderlandai vis dar važiuoja ir į kitas šalis, ta prasme ir į Šveicariją, ir į Švediją, Belgiją. Kai kurių šalių populiarumas nyksta. Čia yra statistika iš 2022 metų. Tai laukiame atnaujintos statistikos po 4 metų, kai mes matysime pačius aktualiausius duomenis. Tai šiek tiek žaidėjai rinkoje keičiasi, bet situacija išlieka ganėtinai panaši. Kalbant apie lietuvius užsienyje. Čia, aišku, aš pabandžiau išskirti ne šalis pagal procentą, kur kiek lietuvių studijuoja, bet apskritai šalis, kurios vis dar yra populiarus mūsų kraštiečių pasirinkimas. Visiškai ne prioriteto tvarka. Tai žinoma, Jungtinė karalystė vis dar yra mūsų pasirinkimuose. Tikrai mus žavi tokie universitetai kaip Manchesteris, University College London, King's College, Westminster, taipogi Oksfordo, Kembridžo universitetai, Edinburgas, Glazgas. Tai Jungtinė karalystė tikrai išlieka labai dažnų pasirinkimų. Galbūt ne visada lietuviai pasirenka tenais išvykti, tie, kurie, pavyzdžiui, aplikavo 2024 ir 2025 metais, bet matome, kad bent jau paraiškas pasiteikti pabando, bando gauti stipendijas. Tai reiškia, kad šalies populiarumas tikrai toksai dar nėra blėstantis. Populiariųjų šalių sąraše ir vis populiarėjanti tarp lietuvių yra Danija. Danija negali šiai dienai pasiūlyti labai didelio universitetų pasirinkimo anglų kalba, nes šalies programos stipriai nacionalizuojamos, mažinamas jų skaičius anglų kalba, vis labiau, kaip sakykime, bandoma integruoti vietinius, tai yra danų studentus į studijas, bet Danijoje yra tų skambių pavadinimų, tokių kaip Copenhagen Business School, kas tai yra labai stiprus verslo universitetas, galintis pasiūlyti ir skaitmeninę vadybą, ir paslaugų vadybos sritį, sociologijos programą, kuri puikiai kombinuota su tarptautiniu verslu. Taigi Danija savo nemokamų mokslų iš tikrųjų išlieka labai populiari lietuvių tarpe. Ja dažniausiai renkasi lietuviai, kurie 11-12 klasį studijuoja tarptautiniam bakalaureate. Tai reiškia pagal tarptautinį modelį, jiems yra, sakykime, tokios lengvatinės sąlygos labiau įstojant, bet lygiai taip pat Danija yra patraukli ir mūsų nacionalinės programos brandos atestato moksleiviams. Turbūt iš užklausų skaičiaus, sakyčiau, pati populiariausia šių dienų kontekste yra vis tik tai Olandija, kaip lietuviai dažniausiai užvardyja. Aš todėl taip ir įrašiau Olandiją, o šiaip yra Nyderlandai, jeigu teisingas pavadinimas. Tai kalbant apie olandiškus universitetus, papasakosiu vėliau truputį detaliau su pavadinimais. Čia pasirinkimas yra ypatingai platus, yra labai daug studijų programų, praktiškai gali pasiūlyti viską, apie ką tik tai galime pagalvoti. Vokietijos universitetai labai dažnai atsiduria lietuvių sąrašuose.
paraiškų teikimo dienai, taip sakykim, bet vis rečiau atsiduria sąrašuose kaip pasirinktas universitetas. Tai reiškia, dažnai lietuviai bando stoti, teikia paraiškas, bet kažkaip nesakyčiau, kad taip labai populiariai renkasi ir vyksta. Lenkija, vieni kartais pajuokauja, kad Lenkija tiktai tranzitinė šalis, kiti vis tiktai visai, sakyčiau, noriai išbando Varšuvos, Krokuvos, Vroclavo universitetus. Tai tikrai negalėčiau taip sakyt, kad retas pasirinkimas. Žinoma, kartais lietuviai tai bando ir į tolimesnes destinacijas, tai ir Amerika, ir Australija yra irgi mūsų sąrašuose. Prancūzija, Italija, Švedija taipogi, na, tai apie ką lietuviai pagalvoja. Bet aš papasakosiu šiek tiek detaliau apie konkrečias studijų programas prie konkrečių studijų šalių, kalbant apie konkrečias kainas. Dabar kalbant apie tai, ką mūsų kraštiečiai dažniausiai studijuoja, tai pasirinkimas stebint 24 metų įstojusiųjų tendencijas, vis tik tai šiai dienai yra toks, kad populiariausia studijų programa išlieka tarptautinis verslas, IT sritis, kompiuterių mokslai, tai tiek computer science, tiek software engineering, hardware, kompiuterio hardware ir įvairios kitokios programos. Dažniausiai, žinoma, renkasi bendrąją programą computer science. Magistrantūros studentai, žinoma, jau segmentuotai renkasi kažkas tai kibernetinę saugą, kažkas labiau duomenų mokslus ir panašiai. Psichologija ir neuromokslų sritis, apskritai gyvybės mokslai tikrai išlieka populiarūs. Ir aš netgi taip sakyčiau, kad į stiprų populiarumą ir turbūt į 25 metų tendenciją žiūrint, labai išpopuliarėjo biomokslai ir ypatingai daug šiemet kažkaip užklausų sulaukėme dėl to, kur galima būtų studijuoti biomediciną. Tai panašu, kad biomokslai irgi eina į topus. Menininkų tikrai turime labai daug, tai yra dizainas, meno programos, vadinamieji fine arts ir, pavyzdžiui, architectural design ir panašios programos, jos tikrai išlieka populiarios. Inžinerinės programos arba kitaip tariant gamtamokslai STEM programos apimančios tikrai labai plačią sritį, ta prasme ir grynuosius gamtos mokslus, ir inžineriją, ir technologinės sritis irgi kopia ganėtinai aukštai. Labai daug panašu, kad išauginsime ekonomistų, nes besidominčių ekonomika, ekonometrija, ekonomika ir verslo ekonomika, ekonomika ir duomenų analitika tikrai yra daug. Lygiai taip pat, kaip ir žmonių įkvėptų idėjų dėl pertvarkos teisės srityje, norinčių ateiti ir pakeisti, sukurti kažkokią tai gerą pridėtinę vertę. Tai vat būsimų teisės studentų irgi panašu, kad skaičius yra didėjantis. Kalbant apie socialinius mokslus, tai vat socialinių mokslų, aš taip sakyčiau, tokia triada šiai dienai, tai yra tarptautinis verslas, ekonomika ir teisė, psichologija, jinai kartais priskiriama prie socialinių, kartais prie gyvybės mokslų. Tai tikrai šitie sąrašai, ką jūs dabar matote, yra kol kas populiarumo viršūnėje, tik tai vat biomokslai stipriai irgi veržiasi į priekį. Kalbant dabar apie tas ateities profesijas, labai sunku žiūrėti stipriai į ateitį ir kai su universitetais diskutuojame vis tik tai kokios tos ateities profesijos, kas bus populiaru ateinantį penkmetį, ne tai, kad ką čia naujo sukurs universitetai, bet kas bus populiaru, tai irgi bandoma išskirti vis tik tai į kokius ribas labiau orientuosis universitetai, kokių specialistų labiausiai poreikis didės, tai būtent ir programuotojai, ir inžinieriai, dizaineriai, reklamos specialistai, saugumo specialistai, maisto pramonės specialistai, biotechnologai, bioinžinieriai, kas irgi šiai dienai labai populiaru, tik tai mums kaip lietuviams ganėtinai sunkiai įveikiamas stojimo procesas dėl to, kad reikalinga yra biologija, chemija ir fizika, 3 gamtos mokslai. Taipogi urbanistikos ekspertai, miesto planavimo specialistai. Kone kiekviena šalis šiai dienai anglų kalba gali pasiūlyti tokią programą. Alternatyviosios energijos specialistai, automatinių technologinių sistemų specialistai. Kalbant apie automatinių technologinių sistemų specialistus, universitetai tikrai labai stipriai ruošiasi būtent šitam šuoliui.
sukūrę yra ganėtinai, sakyčiau, reiklias programas, puikiai adaptuotas būsimam profesionalui, bet labai labai reiklias išlikimo atveju. Tai reiškia, kad labai daug sertifikatų galima įgyti netgi pirmaisiais studijų metais, bet ką pastebim, jau kelerius metus šita programa yra rinkoje. Ką pastebim, vis tiktai ar ateina tingūs studentai, ar programa yra pernelyg reikli, nežinau, bet iškritimo procentas vienas didžiausių. Tai reiškia, kad arba pasirenka ne iki galo įsigilinę, arba iš tikrųjų nepaveža aukštų programos reikalavimų, bet vat automatinių technologinių sistemų specialistų poreikis planuojama, kad bus labai didelis ir universitetai tam ruošiasi itin rimtai. Kalbant apie tai, kokie veiksniai padeda pasiryžti studijoms užsienyje, tai aš sakyčiau, žinokit, turbūt vienas vienintelis atsakymas - motyvacija ir tikslas. Netgi kartais ne pažymiai, netgi ne pinigai lemia tą dalyką, tą stiprų pasiryžimą užsienyje studijuoti, bet grynai motyvacija ir tikslas. Nes jeigu ateina toks žmogus, kur sako: "Ai, norėčiau studijuoti kažką kažkur, mokėti kaip ir teoriškai galėčiau, bet gal pažymių nelabai turiu", sakau: "Tai puiku, viskas gerai, viskas yra suderinama, bet reikėtų pasiruošti tokius dokumentus, išsilaikyt tokius egzaminus", ir tada prasideda kažkokie atsikalbinėjimai, kažkokių alternatyvų ieškojimai. Tai atrodo ir egzamino nebenori laikytis, atrodo, kad ir ten tą dokumentą pasiruošti labai skausminga yra ir labai sudėtinga. Tai tada ir pasimato labai gerai, kad kiek tu turi motyvacijos ir kokį sau tikslą keli. Jeigu tu tiesiog nori kažkur tai praeiti labai lengvai, labai už dyką ir kad tau būtų nutiestas raudonas kilimėlis, tai to nebus. Raudoną kilimėlį mes savo vaikam tiesiame namuose, mes juos čia paglobojame, mes juos prižiūrime, bet kai ateina kalba apie užsienio universitetus, visi tikisi, kad čia kažkas tai bus jau tokio labai ypatingai laukiančio tavęs, tai šito, žinokit, dalyko jau tikrai realiai nėra. Ir tą noriu pabrėžti, kad nėra lengvų studijų programų, nėra lengvų stojimo procesų, nėra lengvų studijų sąlygų, visur reikia įdėti pastangų, bet iš kitos pusės tai yra labai gerai, nes dedant pastangas, stiprėja mūsų motyvacija, aiškėja tikslas. Matau vieną tokį dabar niuansą, kuris per daugybę darbo metų konsultuojant studentus vis labiau kelia nerimą. Toks jausmas, kad šiek tiek žmonės pasimeta, kur eina ir ko eina. Tai vat jeigu manęs klausosi tėveliai, tai ypatingai norėčiau irgi paprašyti, kad būtų tas bendradarbiavimas su vaiku, pagalba jam ne per tai, kad oi, koks tu šaunuolis, koks tu esi teisus visame kame, nes man tėvai bando įrodinėti, kad mano vaikas neišsigalvoja, mano vaikas teisus. Aš ir nesakau niekada, kad vaikas išsigalvoja, aš tik bandau pabrėžti, kad universitetas kiekvienas turi savo švietimo modelį. Ir šių dienų universitetai priešingai negu galbūt vaikai yra įpratę dirbdami su korepetitoriais, kurie daug ką sukramto, daug ką atiduoda jau tokį, kaip sakykim, paruoštą vartojimui. Šių dienų universitetai taip nebedirba. Universitetai duoda tau meškerę, pasako daugmaž kuria kryptim eiti ir tau reikia pačiam kapanotis. Todėl motyvacija ir tikslas vaiko ypatingai yra svarbu, nes jeigu vaikas ateis su mintim, kad universitete viską jam duos ir viską padarys už jį, tai žinokit, nieko neduoda. Ir dabartiniai universitetai, europiniai ypatingai, yra sudaryti tokiu principu, kad savaitinių paskaitų yra labai mažai. Nustebsit, vat pavyzdžiui, galbūt kai kurie išgirdę, kad pavyzdžiui gali būti 9, 12 savaitinių paskaitų. Jeigu kažkada, tai kaip mokėmės mes čia lietuviškuose universitetuose, buvome įpratę, kad ateini 4, 5, 6 paskaitom po 1,5 valandos, tai dabar studentai ateina per savaitę 9, 12 paskaitų. Dėl to, kad visa kita yra individualus darbas. Todėl vaikas turi jau ateiti su aiškia motyvacija ir aiškiais tikslais, suprasdamas, ko jis ateina, nes jam reikės labai daug dirbti savarankiškai, daug individualaus skaitimo, daug komandinio darbo. Tad kartais netgi, aš sakyčiau, tas atėjimas į užsienio universitetus labiau yra
reikėtų padirbėti ne ties savo akademiniais gebėjimais, kiek ties savo socialiniais ir psichologiniais įgūdžiais, tam, kad vėliau būtų truputį lengviau. Tad nereikia įsivaizduoti, kad manęs čia visi laukia, man čia visi sukurs auksinį narvelį ir aš tiesiog būsiu gražus. Tai ne, tikrai ateina vaikai mokytis labai, labai stipriai. Ir jeigu ateina su suvokimu, kad man to labai reikia, aš padarysiu viską, kad iš tikrųjų įveikčiau tas studijas, plus aš tikrai stipriai mokysiuos ir suprantu savo atsakomybę, tokiam vaikui tikrai, žinokit, viskas gyvenime bus gerai. O kalbant apie tai, kas dažniausiai lemia moksleivių, tai yra tų būsimųjų studentų, prie kurių paraiškų tenka prisiliesti, apsisprendimą rinktis vieną ar kitą šalį, vieną ar kitą programą arba universitetą, tai įprastai yra studijų kokybė. Mes su lietuviais įprastai, žinokit, taip tiesiai šviesiai ir kalbam, kad jeigu važiuoji į užsienį, tai turi būti kažkas geriau negu Lietuvoje. Arba turi būti aukštesnio reitingo universitetas, arba kažkokia tai studijų programa išskirtinė, tokia, kurios tau labai reikia, bet tau jos negali pasiūlyti joks Lietuvoje esantis universitetas, arba turėtų būti kažkokios sąlygos ir aplinkybės, dėl kurių tu važiuoji. Galbūt kažkokios unikalios bendruomenės, galbūt galimybė įsilieti į kažkokią tai praktiką, kurią siūlo tas universitetas, ar pasinaudoti išskirtinėmis mainų programų galimybėmis. Žodžiu, jeigu jau vykstu studijuoti į užsienį, aš turiu rinktis kažką, kas mane sumotyvuos turėti geriau, negu aš turėčiau čia. Ir kartais būna gaila, kai žmonės tiesiog vyksta, nes, norisi pabėgti iš namų, norisi pabėgti toliau nuo tėvų, norisi tiesiog kažkokios tai savarankiškumo patirties. Tai viskas okei, tai turi būti, tai normalu šitame amžiaus etape, bet turėtų būti kažkokios ir akademinės priežastys. Visada reikia žiūrėti, kiek perspektyvi yra studijų programa. Kartais žmonės pasirenka tokius absurdiškus variantus, kur yra kažkokie keisti nesuvokiami pavadinimai, atsiunčia, sako, pasižiūrėkit, International Leadership, International Global Skills, apie ką tai yra, ne? Arba kartais būna International and European Studies. Ir kai kuriuose universitetuose gal ir labai aiški tai yra programa, bet kai kuriuose arba Global Challenges. Net neįsivaizduoju, vien paskaičius pavadinimą, ką tas žmogus veiks gyvenime ateityje. Todėl tikrai reikėtų galvoti apie tai, kad ta studijų programa būtų perspektyvi ir kad jinai būtų tokia, sakyčiau, neišvesta, ne per daug priinterpretuota. Todėl turim galvoti apie tai, ar aš praėjus 5 metams iš tos savo profesijos galėsiu pragyventi. Tai aš suprantu, kad šitoks būrimas truputėlį gaunasi kavos tirščiais, mes ne vienas nesame garantuoti ir niekada neatspėsi, bet vis tiek reikėtų truputėlį nusimatyti į ateitį, kiek tokių specialistų kaip aš reikės. Kai dirbame su studentais Uniprep Jazz dirbtuvėse arba individualiai tiesiogiai, visada irgi stengiuosi atkreipti dėmesį, panagrinėti tą statistiką, kiek perspektyvi yra ta studijų programa, kiek universitetai prognozuoja tos studijų programos būsimųjų specialistų, kuriuos jinai paruoš, augimą, poreikį rinkoje. Tai jeigu tą augimą mes matome -10%, tai turbūt nelabai yra augimas, labiau einama į regresą. Visada reikėtų paanalizuoti ir šitą dalyką, vis tik tai ar progresuos ta specialybė, ar dėja jos laukia toks žlugimas. Matom, kad tam tikrų programų iš tikrųjų laukia perspektyvų sumažėjimas, kad ir kaip bebūtų gaila, labai dažnai tai paliečia įvairias meninės programas, ypatingai dizaino programas. Tai šiai dienai stipriai keičia dirbtinis intelektas, taipogi įvairias tokias, ir kaip būtų gaila pasakyti, bet komunikacijos programas, kas vienaip ar kitaip atrodo gerai, bet tada, aš kaip sakau, tai nereiškia, kad nereikia studijuoti komunikacijos. Komunikacija savaime yra labai gera programa, bet reiškia, kad nereikia užmigti ant lauro, kad aš pasimsiu tik bazę ir daugiau nieko nebesigilinsiu. Tai reiškia, kad toks specialistas jis turi būti labai geras marketingistas, labai geras renginių planuotojas, organizatorius.
Jis tiesiog turi savo bazinę studijų programą apipinti dar papildomom veiklom, kad jis iš tikrųjų išliktų populiarus rinkoje ir praėjus 5 ir 10 metų. Kalbant apie studijų pasirinkimo vieną iš elementų lemiančių sprendimą, tai yra kaina. E, Matau vis tiktai tą tendenciją, kad, kaip žinia, pas lietuvius maišiukai kampe nestovi su pinigais ir tikrai, kastuvais pinigų nekabina. Labai svarbu, kiek kainuoja studijos, ypatingai tai yra svarbu patiems vaikams. Vaikams labai dėl to skauda. Ir jeigu mes kalbamės konsultacijoj, aš paminiu tėvams, kad, pavyzdžiui, vienokios ar kitokios studijos ten kainuoja kokius 8-10 tūkstančių eurų už metus, tai labai dažnai vaikų reakcija būna: oi, kaip brangu, nėra nieko nemokamai, nieko pigiau. Tai matau tą dalyką, kad vaikai labai vertina tėvų indėlį, jie nori, kad tėvus finansiškai kuo mažiau nuskausmintų ir patys bando ieškoti pigesnių alternatyvų. Taigi, ką patys moksleiviai dažniausiai įvardija, tai jie ieško tokio biudžeto iki 5 000 metam, bet tai tos kainos jos yra realios ES šalyse, nes Skandinavijos regionas, Danija, Švedija, Suomija mokslas yra nemokamas. Kalbant apie Nyderlandus, mokslas yra 2600 eurų nuo šio rudens. Kalbant apie Airiją, 3300. Viskas priklauso nuo to, ar mes renkamės valstybinius, ar mes renkamės privačius universitetus. Jeigu mes kalbame apie valstybinius universitetus, tai tikrai tas biudžetas iki 5000 yra labai labai reali kaina. Jeigu kalbam apie privačius, visi suprantam, kad ir tai, kas yra privatu, tai yra privatu ir tai turi visiškai kitą kainos kategoriją ir ten jau kainos prasideda visada nuo 8 tūkstančių ir kyla daugmaž iki 30 tūkstančių tose ribose, tai viduriukas toks yra apie 15 tūkstančių. Na ir žinoma, labai svarbu studentams, kurie ieškosi studijų, kad būtų darbo galimybė studijų metu. Tai jeigu mes pasirinksime studijas Skandinavijos šalyse, savaime suprantama, kad pirmieji metai jie bus tokie ganėtinai tušti. Įsidarbinti yra labai sudėtinga, nes studentas atvažiuoja nemokėdamas kalbos. Anglų kalba viešajam sektoriuje dar yra sunkiai paplitęs dalykas ir rečiau sutinkamas. Tad darbo susiradimas pirmaisiais metais jau yra, sakyčiau, didelės sėkmės atvejais. Vėliau antrieji, tretieji metai jau yra kitas reikalas. Darbo galimybės studijų metu geriausias yra šiai dienai, kaip ten bebūtų, Airijoje, Nyderlanduose. Šiek tiek sudėtingesni pirmieji metai būna Vokietijoje, Ispanijoje, Italijoje. Taigi, kai studentas bent jau bazinį kalbos lygmenį pralaužia tos šalies, kurioje jis mokosi, tada jau ir darbo galimybės tampa ženkliai veikiamesnės. Tad antrieji, tretieji metai jau būna finansiškai labiau aprūpinti. Taigi patys moksleiviai dažnai, žinokit, atsižvelgia į šituos dalykus, jiems tai yra svarbu. Kalbant apie populiariausius pasirinkimus, tai šiai dienai tarp lietuvių vis tik tai aš būčiau linkusi įvardinti populiariausią šalį Nyderlandus. Nyderlandai tikrai yra Europos topuose, Europos 300-ke. Absoliučiai visi mokslinės veiklos universitetai, netgi 13 universitetų, patenka į Europos top 300 geriausiųjų universitetų. Tai aš manau, kad čia yra fantastinis rezultatas. Jeigu net ne į Europos top 300, į pasaulio top 300, o Europos tai yra absoliučiai top 100. Jeigu mes kalbam apie pasaulio universitetų reitingą, tai vat įsivaizduokit, Vilniaus universitetas jis šiai dienai yra 439 vietoje. Ir tai yra geriausias Lietuvos universitetas. Kai tuo tarpu Nyderlandų universitetai patys blogiausi, patys žemiausiai vertinami yra top 300. Tad tikrai tikiu, kad mokslų kokybę galima pasikliauti, universitetų reitingai yra aukšti, anglų kalba akredituotų programų labai labai daug. Šiai dienai net trečdalis visų siūlomų programų yra anglų kalba, magistrantūros apie 80% netgi. Tai tikrai galima išskirti labai didžiulį procentą. Iš viso galite rinktis iš labai plataus spektro universitetų, aš parodysiu vėliau su pavadinimais, bet daugiau negu 60 universitetų yra jūsų pasirinkimuose, tai yra tiek akademijos, tiek kolegijos, tiek tai yra taikomųjų mokslų universitetai, tiek ir mokslinės veiklos universitetai. Šiai dienai Nyderlanduose studijuoja daugiau negu 150 000 studentų
iš 160 šalių, tai tie skaičiai yra tikrai įspūdingi. Ir kaip matote, galima studijuoti praktiškai visas studijų programas. Ar mes paimsime, pavyzdžiui, socialinius mokslus. Čia vat išskyriau šioje skaidrėje būtent socialinius labiau, tai psichologija, pavyzdžiui, teisė, ekonomika, verslas, komunikacija, medijos, čia jau socialiniai humanitariniai, tada gautųsi filosofija, tai ir Laideno universitetas, ir Utrechto universitetas, Maastrichtas, verslo ir ekonomikos lyderis Erasmus University, taipogi labai stiprus verslo ir ne tik verslo, tarp kitko, labai plačią platų studijų diapazoną pasiūlo Groningeno universitetas, turintis ir mediciną, ir biomediciną, bioinžineriją ir panašius dalykus. Tai pasirinkimas tikrai tarp tų tokių skambių, žinomų pasauliui vardų yra. Norintys studijuoti technologinius mokslus labai dažnai renkasi Nyderlandų lyderius. Tai Nyderlanduose prie technologinio universiteto aš turbūt išskirčiau du tokius, kur patys akademiškai stipriausi, visiškai koja kojon vienas su kitu žengia programų prasme, bet reitingo prasme, aišku, aukščiau yra Delftas, tai Delfto technologijų universitetas ir Eindhoveno technologijų universitetas. Kas studijuoja kas domisi ar kompiuterių mokslais, ar aeronautikos inžinerija, ar mechanikos inžinerija, tai tikrai šituos vardus žino ir turbūt, tai yra viena iš siekiamybių. Taipogi tokio platesnio diapazono universitetai, tai Twente, Vraja, Tilburg University. Labai dažnas pasirinkimas, pavyzdžiui, yra Twente ir Vraja tarp kompiuterių mokslų specialistų, tarp būsimųjų inžinierių, nes universitetai tikrai turi labai stiprias inžinerinės programas, duomenų analitika, taikomieji mokslai, taikomoji fizika, taikomoji matematika. Tilburgas gal toks labiau tarp technologinio ir socialinio modelio universitetų yra, bet jie visi, kaip sakau, patenka į top 300. Jeigu ateina menininkai, dizaineriai, fotografai, muzikantai, reklamos kūrėjai, animacijos kūrėjai, vizualinių ir scenos menų atstovai, tai tikrai Nyderlandai irgi turi ką pasiūlyti savo menų akademijose ir kitaip tariant, kolegijose arba taikomųjų mokslų universitetuose. Jeigu dažniau pavaikštote po įvairias parodas arba pasižiūrite internete, kokių universitetų turi Nyderlandai, tai gal netgi dažniau už tuos research universities galite sutikti Google parodymuose Universities of Applied Sciences. Tai vat būtent tie taikomųjų mokslo arba koleginiai universitetai. Nyderlandas jų yra arti 50, įskaitant ir akademijas, kurios turi tą patį statusą, tad pasirinkimas įvairiausių programų yra labai didžiulis. Kartais žmonės ateina ir sako, aš noriu studijuoti produkto dizainą, aš noriu studijuoti medijų dizainą, aš noriu studijuoti architektūros dizainą. Tai visa tai yra šiuose universitetuose. Vokietija pas mus yra gana dažnas, kaip sakau, svečias paraiškų sistemose, bet netoks jau dažnas pasirinkimuose. Daugiausiai vis tik šiai dienai Vokietija dar gali pasiūlyti studijų programų vokiečių kalba, kiek mažiau yra tų programų anglų kalba. Negaliu sakyt, kad gali pasiūlyti visas programas anglų kalba, tikrai tai būtų klaida. Vokietija šiai dienai neturi nei kokybiškų biomedicinos programų, nei medicinos programų anglų kalba, vis tik reikėtų studijuoti vokiškai. Universitetai, kad ir kokie būtų tarptautiniai, bet stipriai nacionalizuoti, vis tik tai geriausios, paklausiausios, stipriausios programos išlieka vokiškai. Jeigu universitetai turi programas anglų kalba, reikėtų labai atidžiai pasitikrinti, ypatingai jeigu tai yra akademiškai aukštai reitinguose esantis universitetai, kaip Liudviko Maksimilijano universitetas Miunchene arba pats Miuncheno technologinis universitetas arba Berlyno technologinis universitetas, tai įprastai tie universitetai greta programų anglų kalba prašo turėti ne žemesnį negu B1 vokiečių kalbos žinių lygį. Reiškia, kad turėtumėte būti pasimokę vokiečių kalbos ir rekomenduotina išsilaikę DSD 1 sertifikatą arba TESDAF sertifikatą, kurie rodytų jūsų B1
arba aukštesnį žinių lygį. Tai vat net ir studijuojant anglų kalbą, tie tokie aukščiau reitinguojami universitetai šitą reikalavimą išlaiko. Reikėtų atkreipti dėmesį, taip neužmigti ant laurų vien todėl, kad kažkur pamatėt, kad tai yra studijų programa anglų kalba. Jeigu mes kalbam apie žemiau reitinguojamus universitetus arba reitingo neturinčias kolegijas, tokias kaip Reinavalo, pavyzdžiui, taikomųjų mokslų universitetas arba Leufanos universitetas arba koks Ingolštato universitetas, tai ten labai dažnai užtenka tiesiog anglų kalbos sertifikato ir papildomai vokiečių kalbos jau nieko nebeprašoma. Bet čia jau mano ta žinutė siunčiama jums, kad turėtumėt pasitikrinti, ar tikrai universitetas nieko neprašo. Universitetų Vokietijoje yra tiek valstybinių, tiek valstybės akredituotų privačių universitetų. Ir čia jau atsiranda kainų skirtumas. Jeigu mes kalbam apie valstybinius, tai gal dažnai tenka jums girdėti, kad Vokietijoje mokslas nemokamas. Tai tam tikrą prasme taip, valstybiniuose jūs mokate tik tai tą vadinamą Studiengebühr, tai yra studijų mokestis, administracinis mokestis, skirtas padengti kaštams už egzaminų laikymą ir apskritai tokia administracijos pagalba. Jeigu mes kalbam apie vadinamuosius privačius universitetus, kurie akredituoti valstybės, ten prasideda kiti kainų rėžiai, tokie kaip Makromedia universitetas arba Lancaster University Leipzig arba buvęs Jacobs University, dabar netgi pamiršau tikslų jo pavadinimą iš C raidės. Konstruktorių University, taip, Konstruktorių University. Tai jie turi visai kitus kainų rėžius. Jie yra akredituoti Vokietijoje, bet jie yra privatūs universitetai, todėl, tarkim, BIM universitetas, kuris yra labai žinomas gerai dėl savo išskirtinės muzikos industrijos, arba Metfilm School, kas yra žinoma dėl kino industrijos, Makromedia, kas dėl dizaino ir kino ir animacijos industrijos, Lancaster Leipzig dėl kompiuterių ir verslo, arba Konstruktorių University, kuris turi labai platų spektrą nuo socialinių mokslų iki technologinių sprendimų. Tai tie universitetai kainuoja tose ribose nuo 9 000 iki 16 000 eurų už vienerius metus. Ir čia vat pavyzdys yra Konstruktorių University programos, kur mes matom ir Mobility, ir Health, ir Diversity programas. Tai reiškia, mes čia galim studijuoti ir technologijas, ir taikomąją matematiką, ir biomediciną, biochemiją, ir galim studijuoti kokius tarptautinius santykius, ekonomiką, psichologiją kaip iš socialinės krypties. Tai universitetai, kurie turi kitokį kainų rėžį, jie gali pasiūlyti, žinoma, ir kitokias programas, bet svarbiausia, kad jos yra tikrai akredituotos ir tada kiekvienas studentas jau renkasi pagal savo finansinės galimybės. Vokietijoje tas yra gerai, kad yra tų sprendimų, kaip finansuoti studijas, bet reikia vėlgi viską labai atsargiai apgalvoti. Jeigu jūs renkatės nemokamą mokslą, renkatės valstybinius universitetus, tikėtina, kad galite pretenduoti Vokietijos stipendijai gauti, papildomi 300 eurų kas mėnesį tikrai dar niekam nepamaišė. Jeigu renkatės privačius universitetus, tada tikėtina, kad imsite paskolą, nes universitetai glaudžiai bendradarbiauja su įvairiom studentus finansuojančiom draugijom, kur labai lanksčiom sąlygom galite pasiimti paskolą, kurią ateityje išmokėsite nemažai metų, bet tai yra vis tiek paskola, tai nėra parama, tai yra paskola, kurią reikės grąžinti, bet tuo metu studijas jūs turėsite iš ko finansuoti, o vėliau tokiu būdu, grąžindami pinigus, jūs remsite ateities kartas, kurios ateis studijuoti į tos pačius universitetus, kurias būsite baigę jūs. Studentiškas darbas. Žinoma, studentiškas darbas Vokietijoje yra, sakyčiau, ganėtinai gerai apmokamas, tik tai, norint dirbti, reikėtų būti prakutus truputėlį vokiečių kalboje. Vien tik tai su anglų kalba Vokietijoje išgyventi galima, bet labai labai sunkiai įsidarbinti tikrai, žinokit, būtų ganėtinai sudėtinga. Todėl studentai įprastai pirmosius metus paskiria intensyviam vokiečių kalbos mokymuisi, o jau antrieji, tretieji metai tada, žinoma, yra tikrai kokybiškai įsiliejama į darbo rinką, turint bent jau bazinius kalbinius įgūdžius. Nesitikėkit per metus išmokti vokiečių kalbą,
bet bent jau bazę tikrai valdysite. Ganėtinai dažnas pasirinkimas sąrašuose būna Airija. Airija turi tikrai labai kokybiškų universitetų ir daug kas, kai ateina, tai pačius pirmuosius įvardija Trinity College arba University College Dublin, University College Cork ir Atlantic University, Galway University. Tai yra tie universitetai, kurie turi tarptautinį pripažinimą, turi aukštą reitingą ir lietuvių tarpe jie yra ganėtinai žinomi. Aš sakyčiau, kad airiška sistema, jinai vis dar nėra labai draugiška mūsų brandos atestato programai. Ir pati nedraugiškiausia, gal sakyčiau, savo vėlyvais priėmimais, dėl to, kad ar tu priimtas, ar tu nepriimtas, tikėtina, kad gali sužinoti netgi rugsėjo 1 dienom. Įprastai tai matom tokią liūdną tendenciją, kad kai kurie mokslai, ypatingai humanitariniai, jeigu mes ten kalbam apie kokį filosofijos kursą, istorijos kursą, atsakymus duoda rugpjūčio gale, tarp rugpjūčio 14 ir rugpjūčio 30. Bet jeigu tik tai kalba pakrypsta į kažkokius tokius technologinius mokslus, sveikatos mokslus, socialinius, tai žiūrėk, jau atsakymas ateina tarp rugsėjo 2, rugsėjo 10. Dažniausiai kokią rugsėjo 4-6 dienomis. Tai ką reiškia? Tuo metu abiturientas jau turėtų turėti kažkur garantuotą vietą. Ir kartais žmonės tiesiog priima sprendimą, kad sako, aš pradėsiu studijas Lietuvoj. Jis pradeda studijas Lietuvoj, gauna, pavyzdžiui, sprendimą iš Airijos, iš Trinity College, na ir tada sako, taip, stabdau savo studijas Lietuvoj, važiuoju tenais. Bet jeigu tas studentas būna nusižiūrėjęs studijas kažkur kitur, pavyzdžiui, Nyderlanduose tuo metu, jis pradeda studijas Nyderlanduose, jam kainavo labai daug laiko ir pinigų išsinuomoti būstą, jis jau apsimokėjo už tos 1 mokslo metus. Dažnai žmogus tiesiog nebenori daryti jokių keitimų, nes jis jau turi tikrai labai gerą universitetą ir tada priima sprendimą likti ten. Bet niekada nerekomenduojam va taip žaisti su Airija, kad pateiksiu paraišką, daugiau niekur nestosiu, lauksiu Airijos. Nes visada išlieka tikimybė, o kas jeigu ne? O kas jeigu nepriims, ne? Arba ateis neigiamas atsakymas, tai irgi yra ta tikimybė. Todėl apsidraudžiant, visada rekomenduoju bent jau Lietuvoje pradėti studijas. Airijoje studijos kainuoja labai skirtingai, priklausomai nuo universitetų. Absoliuti dauguma valstybinių universitetų turi kainą 3300, kai kurie universitetai kainuoja apie 5000, yra studijų programų, kurios kainuoja apie 14 000 net ir valstybiniuose universitetuose. Tai dažniausiai biomokslų ir medicinos studijų programos. Tai kiekvienu atveju reikėtų pasižiūrėti individualiai, kiek jūsų pasirinktame universitete kainuoja pasirinktos studijos. Kalbant apie aukščiausiai reitinguojamus, tai vat ir yra tie patys mano minėti University College Cork, University College London ir Trinity College, kurie gali pasiūlyti absoliučiai visas jūs dominančias programas. Ispanai turi labai daug universitetų, šalis yra didžiulė, daug studijų programų. Tame tarpe daug studijų programų anglų kalba. Didesnė jų dalis vis tik yra magistrantūros lygmens. Bakalauro lygmenį tų pasirinkimų nėra labai daug. Bakalauro lygmenį, netgi dažnai su studentais, kai kalbamės, kad jeigu tavo prioritetas yra Ispanija, galbūt vertėtų važiuoti 1 metams į vadinamąją foundation, tai yra parengiamąją programą, kuri trunka 6 mėnesius arba 9 mėnesius, tam, kad universitete besimokant įvaldytumėt ispanų kalbą. Ir tada po metų, turėdami C1 ispanų lygį, kas jau yra visai realu, C1 per metus, tai ne vokiečių ir ne prancūzų kalba, tai ji ženkliai lengvesnė, studentai pradeda po metų studijas ispanakalbėje programoje. Bet kai kurie nori visko greičiau, nenori ispanakalbių programų, nenori apskritai leistis į tas studijas ispanų kalba, nori angliškai mokytis, tai čia yra populiariausi tie mūsų pasirinkimai. Renkasi žmonės arba tarkim psichologija, 4 metų studijų programa, arba farmacija, arba odontologija, arba architektūra ir žinoma ta visa tokia verslo, finansų, ekonomikos paletė. Tų pasirinkimų yra, bet tik tai atkreipkite dėmesį, kad anglų kalbos studijos kainuoja brangiau. Dėl to, kad jos būna privačiuose arba pusiau privačiuose, vadinamuose semi-private universitetuose. Prancūzija pas mus iš vis yra tokia mados sostinė, kas susijęs su mados rinkodara, mados verslu, mados dizainu, tai yra populiariausias pasirinkimas.
Taipogi Prancūzija yra ir tiksliųjų mokslų destinacija, turi ganėtinai stiprių tiksliųjų mokslų universitetų, kur galima kombinuoti, tarkim, matematiką su informatika, matematiką su fizika, matematiką su ekonomika. Yra tikrai labai įdomių sprendimų. Ypatingai, vat, pavyzdžiui, koks École Polytechnique universitete Paryžiuje, na ir žinoma, ekonomika, politika. Legendiniame Sciences Po universitete dažniausiai žmonės renkasi tie, kurie pretenduoja į politikos sritį, bent jau pasiteikti paraišką ir čia. Kai kurie universitetai būna tokie, galima sakyti, fabrikai, kai kurie būna butikai, tai Sciences Po, aš taip sakyčiau, turbūt yra tas toks politikos ir ekonomikos mokslų butikas, priima mažai studentų, bet turi labai aukštą reitingą, turi aukštą pripažinimą pasaulyje, kalbant apie politikos ir ekonomikos sričių studijas. Taigi, mokslas Prancūzijoje valstybiniuose universitetuose jis yra ganėtinai pigus, priklausomai nuo programų siekia iki 3000, bet kalbant apie privačius universitetus, žinoma, tada jau kaina laiko, ypatingai mados krypties studijos, jos jau visos tada yra, na taip sakykime, virš 9000, nuo 9 iki 18 tūkstančių eurų už vienerius mokslo metus. Vis populiarėjantis pasirinkimas ir aš sakyčiau, žinokit, kad ganėtinai realus mums kaip lietuviams yra Skandinavijos regionas ir tame tarpe Suomija. Suomija anglų kalba turi ne tiek jau daug programų bakalaure, daugiau turi magistrą, bet yra ganėtinai jauni, bet jau aukštą reitingą pelnę universitetai, tame tarpe, pavyzdžiui, koks Alto universitetas, kuris yra pasaulio universitetų šimtuke, nors universitetų rinkoje jis yra tik nuo 2009 metų, bet šoko į reitingų viršūnės kaip reikiant. Tokiuose universitetuose žmonės dažnai renkasi studijuoti kompiuterių mokslus, duomenų analitiką, taipogi tarptautinį verslą, dizainą. Suomijos kolegijose arba Universities of Applied Sciences kategorijos universitetuose labai dažnai pasirenkamos kažkokios tokios aplinkosaugos, tvarumo studijos. Taip pat Suomija garsėja savo aukštu edukaciniu lygiu. Tai lietuviai dažnai renkasi ir įvairias tokias edukologijos, vaikystės pedagogikos studijas. Tad Suomijos neatmesčiau kaip varianto, tikrai yra mokslai kokybiški. Danija kelerius metus iš eilės buvo tituluota laimingiausia šalimi pasaulyje. Ir nežinau, kiek ten tos laimės, bet kas studijuoja, tai tikrai nesiskundžia. Šiaip bendrai žvelgiant, tai Daniją turbūt išskirčiau labiau per 3 kryptis mokslų. Tai yra socialiniai mokslai, labiau verslas, ekonomika. Tada kita dalis galėtų būti technologijos, tai šiuo atveju inžineriniai mokslai. Inžinerijos programų labai daug, bet viename universitete tai gali būti elektronikos inžinerija, mechanikos, mechatronikos inžinerija, taikomoji elektronikos inžinerija, čia statybų sektoriuje, na, turi labai tokių įdomių sprendimų. Na ir trečioji kategorija galėtų būti tie tokie visi kūrybiniai variantai, kaip VIA University College, kuris turi nemažai įvairių tokių graphic storytelling, animation programų. Problema kame, kad labai mažai studentų priima. Ir iš tikrųjų tos programos jos irgi tokie biškutį, sakyčiau, butikai, nes priima studentų daugmaž nuo 25 iki 60 priklausomai nuo programos. Tai jeigu mes kartais įprantam, kad Nyderlandai vieną programą priima apie 650 studentų, tai čia nais kaip perini ant 25 skaičiaus, tai žinoma, jaučiasi ryškus atotrūkis, bet kiekvienas studentas tikrai gauna daug individualaus dėmesio ir dėl tokių universitetų pakovoti verta. Mokslas nemokamas. O kuogi mes galime būti naudingi jums? Tai šioje vietoje mes dirbame kaip nepriklausomi konsultantai. Ir nedirbame pagal kažkokį tai universitetų sąrašą. Jeigu ateinate su savo poreikiu, žinote, ko jūs norite, o galbūt jūs nežinote, ko jūs norite, bet įsivaizduojate, kad norite kažko kažkur, tai irgi esame tam, kad padėtumėm susivokti, ko, kur, už kiek ir kodėl ir ar pavešite.
ar patempsite su pažymiais, ar tai leis jūsų finansinės galimybės, ir galbūt jūsų akademinės galimybės, papildoma dokumentacija. Galbūt jūs turite nerimo, kad ar vienoks ar kitoks universitetas atitiks jūsų lūkestį, ar pateisins jūsų įsivaizdavimą. Tai tikrai labai kviečiame į individualių poreikių aptarimą. Pastaruoju metu matau tokią tendenciją, kad ateina žmonės su savo sąrašiuku ir sako, aš noriu studijuoti čia, pasako, ką nori studijuoti ir man tokį įtarimą tiesiog sukelia. Sakau, iš kur tu šitą sąrašą gavai? Sako, pasidariau su ChatGPT. Tai ChatGPT toks naujas trendas žiūriu pasaulyje, kur be ChatGPT turbūt nelabai ką pavyksta daugiau pasidaryti. Tai irgi matau, kad tiesiog pradedu rodyti studentam, jog tokių programų, kurias jiems išfiltravo ChatGPT, kartais ne visada, kartais netgi nėra. Ir, pavyzdžiui, arba nėra apskritai tos programos tame universitete, arba nėra tos programos bakalaure, arba nėra tos programos anglų kalba. Ir žmogus atėjęs pas mus tiesiog išeina su visai kitu sąrašu, kur aš garantuoju, kad tai yra anglų kalba, kur ta programa yra realiai egzistuojanti, kur tai yra akredituotas universitetas. Tai tikrai labai smagu, kai žmogus nepabūgsta, aš sakyčiau, ateina pasitarti ir tikrai pabandom išsiaiškinti jo individualius poreikius arba tiesiog suteikiam rekomendacijas tolimesniam progresui, ką jis pats gali pasidaryti visiškai nemokamai, arba rekomenduojam galbūt karjeros testą, arba nukreipiam pas tarptautinius konsultantus, kurių labai šaunią komandą turim, kurie toliau su jais, su būsimais studentais dirba visų paraiškų procese. Tai tikrai labai kviečiu drąsiai registruotis, aptarti jūsų individualius poreikius, nes tikrai kiekvienas turite klausimų, kur galbūt ne visada pavyksta vien tik webinaro eigoj ir atsakyti. O dabar dėkoju už jūsų kantrų klausymą ir tikiu, kad turite klausimų. Tai mielai norėčiau juos atsakyti. Jeigu klausimų neturit, dėkoju už dalyvavimą ir įrašu pasidalinsiu. Jeigu turit, stabdau įrašą ir kviečiu pasilikti ir